Sveiki YouTube kanalą pagal Jurgį žiūrovai. Jums tikriausiai neįprasta mane matyti vieną dideliame ekrane, bet aš čia esu ne vienas, tuoj apie tai papasakosiu. Tie, kas mane seka jau kurį laiką, tikriausiai žino, kad aš mėgstu sau kelti iššūkius. Iššūkiai mane pakrauna, nuteikia ir pakuria naujiem darbam. Taigi, taip atsitiko ir šį kartą, dėl to vasaros metu, o gal ir ilgiau, aš nusprendžiau šiek tiek pakeisti formatą, ir video vis tiek išeis kas savaitę, tačiau jisai bus toksai. Tai koks tai video bus, aš netrukus apie tai papasakosiu, bet pirmiausia skubu pristatyti, nes šitą video aš filmuosiu ne vienas, šalia manęs bus Jeva, tai labas Jeva. Sveiki visi. Tai iš tikrųjų apie Jevą gal papasakosim ateityje būsimuose video, o Jeva man padės tą video filmuoti, padės laidai pasiruošti, padės nepamesti minties. Ir, kaip sakant, turės ir savo indėlį šitam formate ir šitos laidos kokybei. Tai noriu dabar paskubėti ir pristatyti, ką jūs čia matysit. Šitas formatas susidės iš kelių blokų. Pirmas blokas, tai mes su Jeva aptarsim Lietuvos verslo aktualijas arba tas žinias, kurios labai smarkiai daro įtaką mūsų Lietuvos verslui ir verslo aplinkai. Tada aš pasidalinsiu savo verslo aktualijom, nes tie, kas seka mane jau 6 metus, žino, kad aš kas savaitę stengiuosi pasidalinti vieną ar kitą aktualiją, kas yra mano versle ir kas gali jums padėti tą kelią nueiti daug greičiau, daug pasiekti didesnių rezultatų, negu aš pasiekiau iki šiol. Ir tada turėsim tokį bloką, kuriame skaitysim jūsų atsiųstus laiškus. Kur siūsti tuos laiškus netrukus aš pristatysiu, bet stengsimės perskaityti tą laišką. Čia jau Jevai bus iššūkis, stengsimės atsakyti, patarti, nes mano viso YouTube'o veiklos tikslas ir buvo dalintis, padėti, kad žmonės galėtų surasti greičiau, pigiau, paprasčiau kelią link savo verslo, o gal ir ne tik verslo gyvenimo sėkmės. Tai iš tikrųjų gal ir pradėkim, Jeva, nuo aktualijų ir ką tu paruošiai šiai savaitėj. Jurgi, tai pirmoji iš mūsų top 3 verslo aktualijų yra... Antrai kadencijai išrinktas Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda. Sakyki, kokia tavo nuomonė apie jį? Tai sveikinu Gitaną Nausėdą, su juo asmeniškai susipažinau per mūsų transporto inovacijų forumą. Iš tikrųjų, tai žmogus, kuris yra atsakingas už tarptautinę politiką, už Lietuvos atstovavimą, ir jeigu manęs būtų kas nors klausė, už ką aš balsuosiu ar už ką aš balsavau, tai aš tikrai manau, kad daug daugiau padaro prezidentas, kuris tęsia, negu ateina naujas žmogus, jisai turi susipažinti su savo pareigom, ir plus turėjom tikrai 2 stiprius kandidatus, tačiau tegu Ingrida neužpyksta, bet aš ją matau ūkininkę ir aišku, kad šiuo metu ministerija ir jos sudėtis, aišku, gal nėra tokia stipri, kaip galėtų būti, nes daug aš susiduriu savo darbe, bendradarbiaujant su ministerijom, bet aš manau, kad vis dėlto Gitanas Nausėda tą darbą daro taip, kaip daro ir aš manau, kad jam reikėtų jį pratesti. Taip pat antrai kadencijai buvo išrinktas verslui labai svarbios asociacijos, tai Lietuvos pramoninkų konfederacijos prezidentu Vidmantas Janulevičius. Sakyki, Jurgi, ar džiaugiesi Vidmanto antrąją kadenciją? Aš ne tik džiaugiuosi, bet ir tiesiog esu prisidėjęs, nes Transporto inovacijų asociacija, kurią aš įkūriau prieš kelis metus, tai yra viena iš pagrindinių Lietuvos pramoninkų asociacijų dalių ir mes turėjom net 9 berods balsus ir tas tikriausiai iš dalies ir lėmė, kad laimėjo Vidmantas, o mes su Vidmantu vis tik dar esam tie darbiniai jaučiai, kur manom, kad pramonė ir logistika turi dirbti ranka rankon ir aš manau, kad čia tikrai geras sprendimas, kaip ir Gitano Nausėdos, taip ir Vidmanto, tęsti antrą kadenciją yra daug geriau negu iš naujo onboardint, 1,5 metų susipažinti su visom tom peripetijom ir tada tik tai startuoti ir važiuoti. Aš manau, kad su Vidmantu mes daug greičiau išvažiuosim ir sujungsim transportą ir logistiką, bent jau skaitmeniniais duomenim. Na ir trečioji labai svarbi aktualija, tai yra Lietuvos saugumas. Ir iš tikrųjų mūsų valstybė investuos į krašto gynybos pramonę, jau išduoti milijonai dronų gamybai. Jurgis, sakyki, ar pritari, kad 4% nuo BVP turėtų būti skiriami mūsų krašto gynybai? Kokia tavo nuomonė šio klausimo?
Aš dabar pasieksperimentuosiu su kita kamera, tai žinokit, formatą mes dar tik tai, taip sakant, brūžinam, tai iš tikrųjų komentaruose gali drąsiai ateiti ir pakomentuoti, parekomenduoti, ką galėtumėm daryti kitaip, nes tikrai mokausi. Žinot, aš 6 metus filmavau su GoPro, kur man nereikėjo nei statyti, nei reguliuoti, matytumėt, kiek čia darbo žmonės įdėjo į tą studiją, čia už mūsų dabar virš 30 žmonių, kur tą filmuoja, tai pabandom šitą formatą. Tai prie tų 4% BVP. Aš labai noriu atkreipti dėmesį, kad tie 4%, čia prisidėjo ir mačiau vienaragiai su Mantu Mikucku ir pramoninkai tą palaiko ir kitos asociacijos, kaip suprantu, verslas už, nors iš tikrųjų manau, kad bus pakeltas 1% pelno mokestis, kas jau yra labai realu, o 4% ar 6 ar 7, juk čia priklauso nuo mūsų BVP. Noriu pasakyti vieną, nežinau, kodėl gavosi šita laida tokia apie tas asociacijas ir apie politiką ir rinkimus, bet aš priklausau Investors Forum, tai yra viena iš rimčiausių investuotojų asociacijų, kur berods yra labai svarbu, kad jų būtų kuo daugiau. Tai žinokit, šiemet mes neturim nei vienos investicijos iš užsienio. Taip, buvo kažkas investavo į papildomas gamybos pajėgas, taip, kažkas tai atidarė naują padalinį, bet kad būtumėm pritraukę į Lietuvą nors vieną stambę investiciją, ne, nulis. Tai iš tikrųjų, aš manau, kad gynyba įtakojo, aišku, logistika pirmoje vietoje, bet antroje vietoje tai gynyba. Apie gynybą yra labai svarbu kalbėti, nes investuotojai, mes patys pergyvenam, kad, reiškia, mes čia pradėsim statyti, pradėsim įrenginėti, pradėsim kurti, o ateis sušiktas rusas ir viską iš mūsų atims, praktiškai jau taip ir viską atėmė iš tokių verslininkų kaip aš ir kiti, vat iš tikrųjų pilnas telefonas mano žinučių, ką dabar mūsų vyriausybė priėmė, tai viskas yra dėka Putino ir Putino režimo. Tai noriu pasakyti, kad ar 4, 6, 8, čia priklauso nuo tiek, kiek mes pinigų turim ir kokį biudžetą surinkam, bet kad mum reikia didinti krašto gynybą ir nebūtinai procentais, o skaičiais, pinigais, reikia oro gynybą stiprinti, aš manau, kad reikia vaikus ruošti, o trečias dalykas, labai turėjau gerą iniciatyvą ir miestą instruktavau, kadangi 12 metų buvau namo pirmininku, tai sakau, kokio jūs velnio neišnaudojat namo pirmininkų. Padarykit jiem mokymus, išmokykit namo pirmininkus, kurie A, turi visi savo namų gyventojų kontaktus, B, žino, kur name geriausia slėptis ir ten apsirūpint vandeniu, maisto produktais ir kitais dalykais. Apmokykit namų pirmininkus, kad jie galėtų išgelbėti 100 gyvybių. Jurgi, aš manau, kad auditorijai ne ką mažiau įdomios yra ne tik Lietuvos verslo aktualijos ir tavo nuomonė jas, bet ir apskritai tavo verslai ir tavo vadovo gyvenimo peripetijos. Tai papasakoki, ką svarbiausio išsineši šios savaitės. Žiūrėkit, mano galbūt aktualija arba atradimas šios savaitės, ką aš išskirčiau, tai aš grįžau į pardavimus. Aš pats įmonės su 400 darbuotojų savininkas, pradėjau važinėti pas klientus, aišku, išsirinkau tokius VIP klientus, taikausi į tokius, kurių vardai, pavadinimai ar sprendimai duotų įtaką, kad kiti norėtų su mumis dirbti, prisipažinsiu, kad naudoju kainos politiką, nu tikrai, ir tokių sunkių sprendimų. Tai buvau Austrijoje, buvau dar keliose komandiruotėse, tam, kad atvesti tokius didžiausius, kurie galėtų įtakoti, kad ir kiti mažesni prie mūsų prisijungtų. Tai žinokit, jeigu turit bėdų su pardavimais, tai eikit pas didžiausius, siūlykit, kad išspręsit jiems sunkiausius klausimus ir tada, kai jau jie bus pasiruošę su jumis dirbti, pradės dirbti, eikit pas kitur ir sakykit, manim pasitiki Maksima, nežinau, mūsų atveju Girteka galbūt, Girteka 12 metų yra mano klientas. Tai iš tikrųjų pradėjau tą daryti. Antras dalykas galbūt iš mano, iš verslo, tai labai daug neriu ir darau į e-komerciją, nes man iš tikrųjų klientai įdomus, kurie turi arba labai brangius krovinius, arba sudėtingus, tai e-komercija matyti viskas viename ir e-komercijoje suradau tokią nišą, nes matau, kad e-komercijos ar ten temų, ar ten kiti dideli e-komercijos tie, kaip čia, shopping mallai dirba su vienu arba su kitu. Ten, pavyzdžiui, jeigu dirba su Omniva, dirba koks nors vienas elektroninė parduotuvė. Jeigu dirba, pavyzdžiui, viena kažkokia elektroninė parduotuvė su vienu kurjeriu,
tai jį gauna to kurjerio tik tai kokybę, to kurjerio terminus, to kurjerio galimybės. O mūsų atveju mes sugalvojom visiškai kitą išskirtinumą. Į mūsų programą mes integravom visus 14 kurjerių, didesnių, mažesnių, gal kai kuriem net nežinomų. Tai tiesiog turim naujus sprendimus, tai reiškia klientai pats asmeniškai. O antras dalykas, sakyčiau, šios savaitės atradimas, tai sudėtingi, bet labai įdomus kroviniai. Tai dėl to buvau Kazakstano, Uzbekistano šalyse, kur yra daug Kinijos sandėlių, distribucijos bandydamas pritraukti, netgi Lietuvai manau, kad prie to BVP kokį vieną kitą procentą irgi pridėsiu. Ir trečias dalykas, į kurį aš labai galbūt nusiminiau, tai supratau, kad šiais metais mums nepavyks pritraukti Europos lėšų, būtent skaitmenizacijai, būtent dirbtinio intelekto panaudojimui. Buvom parašę didelį 2,2 milijono projektą Europos Sąjungos finansavimui, daug darbo įdėjom, daug laiko netekom, daug turėjom ten papildomų mokslinių tyrimų atlikti ir kitų dalykų ir pumpt, negausime to finansavimo ir neaišku, ar pratęsta terminą, ar bus naujas, tai vat nežinau, kaip čia bus, bet iš tikrųjų ne tik gerų dalykų, bet vat yra ir blogų, nes tikrai skaitmenizacija aš atsilieku jau, logistika pati atsilieka, o aš dar labiau atsilieku, tai šiais metais buvau savo išsikėlęs tokį tikslą, kad būtent pritrauksiu Europos Sąjungos lėšų skiriamų efektyvinimui, skaitmenizacijai, dirbtinio intelekto pritaikymui darbe. Turėjau labai gerą idėją, kaip sutrumpinti, pagreitinti logistikos procesą, nes jūs žinot, mano tą viziją, kroviniai vieną dieną anksčiau pas gavėją. O kaip tą padaryti, tai vat misija, aiškia, ieškoti sprendimų, skaitmenizacijos, efektyvinimo, investuoti į juos, pritraukti partnerius, nu, bet kol kas yra kaip yra. Tai va, tai žodžiu, čia yra ne tik džiaugsmo, bet yra ir liūdėsio. Jurgi, iš tikrųjų, tikiu tavim, tavo pagrindinis šūkis, kuris skambėjo ne kartą ir ne du visoji tavo komunikacijai, kad kroviniai vieną dieną anksčiau, tai man jis iš tikrųjų labai patinka, aš juo tikiu. Ir tikiu, kad tau tai pavyks padaryti. Norėčiau dar truputį grįžti prie pardavimų. Žinau, tikrai žinau, kad esi puikus pardavėjas. Ir manau, kad auditorijai būtų iš tikrųjų įdomu sužinoti. Pasakyk tris savo taisyklės, kurios tau padeda parduoti. Naujos tos taisyklės bus, nes labai pasikeitė viskas. Paskutinius pardavimus aš manau, kad dariau 10 metų atgal, tai šiek tiek pasikeitė. Tai kai dabar atėjau pas klientą, tai pradėjau jo klausyti, mažiau pats šnekėti, nes anksčiau galbūt mažiau pasitikėjau savim, galbūt savo paslaugą nepasitikėjau, tai labai užšnekėdavau klientą ir net nebuvo laiko paklausti, ar jisai pirks. Tai pirmas dalykas, aš labai daug klausau. Antras dalykas, nes jis ar matė nuklausti, ar jisai pirks. O trečias dabar dalykas, kuris man tikrai padėjo ir padeda imti sunkiausio. Nuteikti savo kolektyvą, kad vis tik yra kelias galimybė, tai pradėti nuo sunkiausio. Tai žinau, kad kai kurie pradeda nuo tam tikrų rinkų, nuo nišų, kur yra sudėtinga dirbti. Aš šiuo atveju nelabai turiu daug galimybių, sienos visur užsidarė, kroviniai prieš nebevažiuoja, liko Anglija, Šveicarija, Norvegija ir dar kelios ten kitos netokios aktualios rinkos, tai aš pradedu nuo sudėtingiausių. Tai vat nusiteikiu, apie tai kalbu su kolektyvu, daug dirbam ties kokybę ir darymu. O kad būtų geras pardavėšinė, kaip tik turėjau susitikimą su naujokais, vis dar renku savo komandą, vis dar renku tuo tokį, kaip čia, armiją, kuri galėtų man padėti užkovoti naujas rinkas, tai yra naujose šalyse vežėjai, kurie veža krovinius į Angliją, į Norvegiją, tą pačią Šveicariją. Tai bandau susirinkti komandą ir šiandien turiu labai gerą pavyzdį, tai studentą Arną Vilnius Tech kažkada tai skyriau stipendiją, pamenį Jėvą, buvo toks pas mus projektas. Tikrai taip. Tai Arnas antrą savaitę dirba pas mus, kol kas atlieka praktiką, bet matau labai didelį potencialą, tai mes kaip tik su juo kalbėjom. Jisai dvi savaitės mokėsi, dabar pradėjo skambinti ir sako, aš jau vat, padariau ten 100 skambučių ir nėra rezultato. Tai aš manau, kad labai žmonės greitai pasiduoda. Aš nieko niekada gyvenime nepadariau lengvai, tai vat labai noriu išmokyti žmonės turėti rasti tos motyvacijos, būti proaktyviem. Neišeina per langą, eikit per kaminą. Neišeina per kaminą, eikit per rūsį. Ir tada pavyks. Jurgi, ačiū iš tikrųjų už tokias puikias įžvalgas. Sakykit dar vieną dalyką.
iš ko mokysi pardavinėti to, taip vadinamo, pardavimų meno, ar esi savo mokslis, o gal kokį mentorių turėjai? Manau, kad būtų įdomu pasidalintum savo patirtim. Aš iš tikrųjų tokio kaip mentoriaus, tai paslaugom pradėjau naudotis labai neseniai. Tai aš nepaslaptis dirbu su Šarūnu Rapaliu, tai man atrodo tikrai labai geras specialistas Lietuvoj ir jisai turi ten konsultacijų verslą ir konsultuoja, kaučina kitus pardavėjus. Bet pastaruoju metu aš nesigėdiju nežinoti ir kreiptis pagalbos į LinkedIn'ą. Vat, pavyzdžiui, dabar noriu padaryti šaltų skambučių call centrą, kad patys viduje generuotumėme savo karštus lydus. Nes samdėm išorinės kompanijas, veikia, bet išorinės kompanijos vienu metu užgeneruoja labai didelį kiekį, tai geriau, kad būtų po truputį mažai ir plus norim, kad tas pats žmogus ne tik tai telefonu, bet ir elektroniniu paštu ar LinkedIn žinutė tą žmogų bandytų pasiekti, tai bandom sukurti tokį centrą. Tai aš nebijau kreiptis, paieškoti žmonių ir atsišaukė labai faini žmonės, kur dirba korporacijose ir daro tą patį ir sako, ateis į tokį menką biznį kaip Bunasta ir padės ir padarys už ten minimalų atlygį tam, kad padirbėti ir padaryti kažką tai faino. Tai aš iš tikrųjų visą laiką ieškau, klausiu, nesisarmatinu klausti ir čia yra geriausi mentoriai, nes visi kažkada yra kažką pardavinėję, kažką darė, tai reikia tik tai apsidaryti aplinkui ir pasiimti. O be abejo, aš esu buvęs ir pas Igorį Maną, toks ten buvo kaip ten marketingas be biudžeto, pas jį tokia yra misija, vizija. Tada aš esu buvęs nekartą pardavimų formulėje. Aš Dariu Čibonį asmeniškai pažįstu, esu nekartą su juo leidęsis į visokias keliones ir ne tik verslo, bet ir pramoginės keliones. Tai ir tą patį Algirdą Karalių esu girdėjęs ir asmeniškai pažįstu. Ir Dariu, dabar neatsimenu, kur pavardės Jonušas, ne jo... Dariau nepyk, neatsimenu, bet Darius irgi šaunuolis, jisai pirmas į Lietuvą atvežė tokio aukšto lygio žvaigždės, kaip ten Richardą Bransoną ir taip toliau, tai darė, tarp kitų, jisai pirmas padarė pardavėjų čempionatą, ką aš irgi neseniai norėjau daryti ir galvojau net pralošti automobilį, tai jeigu tokia mintis įdomi, prašykit komentaruose, galbūt susibursim, padarysim pardavimų čempionatą, Bunastos paslaugų ir geriausiam pasirodžiusiam padovanosim kokį pasatą, kurių dabar turim pardavimį. Jurgis, kaip visada, nepamiršta savo konkursų. Gerai, galim iš tikrųjų pereiti prie auditorijos klausimų. Jurgi, tavo auditorija mane tikrai labai žavi, nes ji yra beprotiškai aktyvi ir labai atvira ir tuo pačiu paprasta. Tai gavom tokią vieną užklausą, tuo ją perskaitysiu ir prašysim tavęs atsakyti. Tai Violeta rašo, sveiki Jurgi, noriu pasidalinti su jumis savo istoriją ir prašyti jūsų konsultacijos. Prieš kelis metus pradėjau savo verslą kavinę mažame miestelėje, kuris kiek mažesnis užalytų. Pirmieji metai buvo žiauriai sunkus, bet su dideliu entuziasmu ir užsispyrimo man pavyko. Šiuo metu mūsų kavinė yra populiari tarp vietos gyventojų ir pritraukė nemažai lankytojų. Tačiau dabar susiduriu su iššūkiais ir nežinau, kaip toliau plėsti savo verslą. Norėčiau rasti naujas pelningas rinkas, išsiplėsti kitus miestus, bet nesu tikra, nuo ko pradėti. Taip pat bijau, kad nesugebėsiu tinkamai vadovauti išplėstam verslui ir valdyti visų procesų efektyviai. Žinodama jūsų patirtį ir peržiūrėjus ne vieną ir ne du jūsų vaizdo įrašus, manau, kad jūs esate tinkamas žmogus galintis man padėti. Pirmiausia, parekomenduokit, kaip man pradėti šią plėtros kelionę, kokius pagrindinius žingsnius turėčiau žengti, norėdama užkariauti naujas rinkas, kaip suvaldyti tą baimę ir užtikrinti efektyvų vadovavimą išplėstam verslui. Jurgi, padėk į Violetai. Žiūrėk, Violeta, nori per klaidas ar nori per svetimų žmonių patirtį? Nes mano manimu, sėkmingas aš tapau tada, kai pradėjau naudoti svetimų žmonių patirtį ir svetimų žmonių klaidas. Tai dabar čia labai panašu, tai žiūrėkit, jeigu jūs, kaip ir Violeta, turit klausimų, galit mums su Ieva parašyti buk@proaktyvus.lt ir yra galimybė, kad jūsų klausimas pateks į sekančią laidą
Ir mes galėsim čia gyvai aptarti, o gal kai kada ir mes galėsim padaryti kokią integraciją ar kitą dalyką, kuris galėtų padėti jūsų verslui pareklamuoti, nes skirtingi yra klausimai, skirtingi dalykai. Aš su šitu verslu esu jau susipažinęs giliau, kodėl paaiškinsiu laidos pabaigoje ir pareklamuosiu tas 10 valandų, kurias skiriu jūsų verslų analizėm, savo minčių pasidalinimui ir konkrečiai pagalba jum. Bet jeigu dabar konkrečiai apie šitą pavyzdį, kuris labai gerai išsirinkai, nes ten tikriausiai jų ne vienas buvo, tai noriu pasakyti, kad mes visi, kai pradedam verslą, mes turim suprasti, kodėl mes jį darom. Mes jį pradedam daryti, ar norim kažkam kažką įrodyti, ta prasme savo mažam tam miestelį įrodyti, kad mes galim, kad mes esam populiarūs, ar kad mes esam verslus ir galim išlaikyti save ir išlaikyti savo šeimą. Tai va čia yra pirmas ir svarbiausias klausimas. Jeigu atsakėm į šitą klausimą, galim važiuoti prie Violetos plėtros. Ką aš dabar jai patarčiau? Aš jai patarčiau analogiškai, kaip padarė savo miestelį, atidaryti antrą tašką. Jeigu sako, kad jinai darė mažesnėm nei Alytus, aš žinau, kojo mieste, bet gerai, kad jinai žiūri vlogą ir žino, kad aš esu iš Alytaus, aš daug metų praleidau Alytui, ten užaugau, tai Alytui būtų galima atsidaryti antrą tą kavinę ir tada reikėtų Violetai atsitraukti nuo tiesioginio baristos darbo, nuo valymo tos patalpos, nuo puodelių ir kavos užpirkimo, o pradėti mokytis vadovavimo. Visiškai kitos kompetencijos yra vadovo, negu to amatininko, kuris daro verslą ir turi vieną, du baristas. Tai vat čia yra svarbiausias dalykas, kurį reikia visiems mum suprasti ir suprasti, ar mum tai patinka, ar tinka, ar nepatinka. Man asmeniškai vadovauti verslam nepatinka. Man patinka kurti mintis, man patinka generuoti gerus verslo sprendimus, bet aš nenoriu jų įgyvendinti. Mane tiesiog žudo kasdieninė rutina. Paaiškinsiu, kas tai yra. Tai reiškia, kas dieną arba minimum kas savaitę one-on-one pokalbiai su jūsų darbuotojai. Ir jie ne tai, kad jūs susitikot, pasikalbėjot, taip, prasideda nuo to, kad jūs įsidėjot laiką, atsisėdot, kalbatės, bet tie pokalbiai turi būti struktūrizuoti, turi būti klausimai, turi tobulinti. Ar jūs to norit? Čia yra labai didelis klausimas, nes aš ne kartą pastebėjau, kad aš turėdamas, tarkim, vieną kavinę, uždirbu daug daugiau pinigų, negu turėdamas visą tinklą. Tai čia yra labai svarbu, ar Violeta, ar jūs jau esat pasiruošęs eiti tą antrą žingsnį ir tapti vadovu. Tai yra mokytis vadovavimo, mokytis delegavimo, mokytis kontrolės, mokytis būti niekieno draugu, nes jūs nebegalėsit su jais pasilikti po darbo, išgerti kavos, jūs turėsit būti vadovas, turėsit būti atsiribojęs, nes kitą dieną tą žmogų galbūt reikės atleidinėti, atsisveikinti. Aš nenoriu jūsų gazinti ir jūs nebijokit tikrai, kad atleisti žmogų yra sunku. Žinokit, aš tikrai noriu jums pasakyti, kad pats lengviausias darbas susitarti ir atleisti žmogų versle. Aš tikrai nematau problemos. Aš žinau, kad per visus mokymus ten yra gazdinama, kaip yra sunku atleisti, kaip yra sudėtinga, nieko panašaus. Išmokat 6 išeitinės, tai yra 6 darbo užmokesčius jo, susimokat sodrai už visus tuos mėnesius ir jūs jį atleidžiat. Lengva, jeigu sprendimas turi kainą, tai tik tai kainos klausimas. Galima ir kitaip išspręsti. Tai vat, ką noriu pasakyti, kad aš patarčiau apsispręsti, ar jau moki, ar jau nori vadovauti, nes vieną, dvi kavinės, aš manau, kad dar tai yra toks amatas. O jeigu nori turėti tinklą, nori turėti jų daugiau, tai tada reikėtų visą tą laiką skirti jau mokslam, kaip samdyti žmonės, kaip juos kontroliuoti, kaip deleguoti, kokią sistemą naudosit, nes kai prasideda dvi kavinės, reikia žinoti, kada žmonės atėjo į darbą. Reikia žinoti, ar jie teisingai padarė pagal receptūrą tą kavą. Kaip jūs tą kontroliuosit? Tu pasidarai toksai kontrolės frikas, o ne tas fainas žmogus, kuris sako labas rytas, kokios jums kavos, latė ar ten nelatė. Tai vat visiškai kiti dalykai teikiasi. Jeigu jūs okei su tuo, tai aš galiu pasidalinti savo patirtim, papasakoti, kur ieškoti tos informacijos, papasakoti, kokia mano buvo bloga patirtis. Aš į vadovavimą, į tą visą išvardintus visus dalykus esu investavęs virš 140 tūkstančių eurų ir virš 200 valandų tiesiogiai to mokslo. Tai tikrai turiu tos patirties. Nežinau, jie atsakiau aš, kaip tu manai?
Manau, kad atsakei ir Violeta tau turėtų pasakyti ačiū. Dar tavęs nepaleisim. Turiu atrinkusi Vytauto laišką tau, į kurį labai norėčiau, kad atsakytum. Tai tuo jį perskaitysiu. Labas Jurgi, turiu klausimą susijusi su mano verslu ir labai norėčiau išgirsti jūsų patarimą. Aš vadovauju mažai įmonį, kuri gamina ir parduoda rankų darbo žaislus. Pradėjome prieš 2 metus ir pradžioje verslas vyko gana gerai. Sulaukėme nemažai susidomėjimo, ypač per šventinės dienas. Tačiau pastaruoju metu pastebėjau, kad pardavimai žiauriai sumažėjo ir nepavyksta pasiekti ankstesnių rezultatų. Stengiuosi įvairinti rinkodarą, komunikuojam daugiau soctinkluose ir bandau pasiekti naujus klientus, bet atrodo niekas neveikia taip, kaip tikėjausi. Pradėjau jaudintis, kad galbūt kažką darau ne taip arba praleidžiu kažkokią svarbią detalę. Kaip manote, kokius veiksmus galėčiau atlikti, kad padidinčiau pardavimus ir pritraukčiau daugiau klientų? Galbūt yra kokių nors rinkodaros strategijų ar verslo valdymo metodų, kuriuos galėčiau pritaikyti, kad vėl užtikrinčiau nuolatinį pardavimo augimą. Labai vertinčiau jūsų išvalgas ir patarimus. Atsakykime, Jurgi, Vytautui. Vytautai, aš manau, kad jeigu tau jau sekėsi verslas ir jau tu turi duomenų, tai aš pradėčiau nuo analizės, kokias prekes kada pirko. Gali būti, kad tai yra kažkokios kalėdinės dovanos, gali būti, kad tai gal Valentino dovanos, nežinau, nesu susipažinęs, bet aš pradėčiau nuo tiesioginės analizės, kokias prekes pirko daugiausiai ir kokiais kanalais tu jas pardavinėjai. Be abejo, kad aš pradėčiau nuo produkto, įsigryninčiau tą pagrindinį, kuris geriausiai perkamas, ir bandyčiau jį tiražuoti, nes iš tikrųjų turėti vieną žaislą, jį pagaminti daug bus pigiau, jį transportuoti bus daug pigiau, tiesiog visą netgi sandėliavimą daug paprasčiau organizuoti, kai turi mažesnį kiekį produktų, jeigu galima ant vieno išvažiuoti. O gal iš tikrųjų, gal ir apselai. Tu žinai, kad, pavyzdžiui, ten perka žaislą tavo 3 metų vaikui, paskui perka 5 metų vaikui ir taip toliau. Tai aš pradėčiau atsisėščiau ir prasinalizuočiau prieš tai buvusių pardavimų būdus. Tai yra, ką pirko, kas pirko, kaip pirko ir kiek kainavo tai parduoti. Ir tada daryčiau sekančias išvadas. Ar aš einu į produktų siaurinimą, ar aš daugiau investuoju į pardavimo kanalą, ar aš tiesiog ieškau naujo pardavimo kanalo. Nes gal reikėtų eiti į tinklus, pavyzdžiui, ir galbūt tai galėtų būti ten su kažkokia lietuviška atributika, pavyzdžiui, kad tu gamini gal kažkokius medinius traukinukus, tai gal juos galėtų pardavinėti Lietuvos geležinkelius, kuris dabar daug turi tų keleivių. Gal čia iš tikrųjų galėtų būti, tavo brandas ir Lietuvos geležinkelis gal net galėtų tave išpirkti, o gal tu galėtum gaminti iš vis Lietuvos įmonėm ir, pavyzdžiui, dabar ten Investuok Lietuva skiria milžiniškus pinigus PR-ui, marketingui, Lietuvos gaminiams populiarinti. Ir gal tai vienas iš tavo tų žaisliukų galėtų būti tas būtent atributas, raktų pakabukas ar dar kažkas tai, kas galėtų būti populiaru. Tai prasianalizavus prekes, paieškojus, ar reikia naujo ieškoti produkto ar ne, bandyčiau išdirbinėti produktus. Ir tada ieškočiau, kas yra sėkmingiausia, kas veikia pas konkurentus, kas veikia pas tave. Aš, pavyzdžiui, žinau žaislų, žinau žmogų, kuris sukūrė labai didelę industriją, gamindamas visokius galvosukius. Jisai po šiai dienai gamina galvosukius, tai ką jisai daro? Jisai su tais galvosukiais eina per rinkas. Tai yra, pasitvirtina rinkoj vienas kažkuris tai ten galvosukis, jisai pagal tą portretą nusimato kitas rinkas ir eina į kitas rinkas. Nes, pavyzdžiui, jisai sako, Kinija milžiniška rinka, bet mano tų galvosukių neperka, nes jie ten nuo amžių amžinųjų turi tuos galvosukius. Bet jisai žino, kad, pavyzdžiui, mūsų rinka labai panaši į skandinavų rinką ir jisai eina su tais žaislais į skandinavus. Tai gali būti, kad ne produktas, o gali būti, kad per maža rinka, kurioje tu dirbi ir jau tiesiog tu patenkinai tą paklausą, tai tau reikėtų tuos pačius žaislus plėsti į kitas rinkas. Tai vat aš pradėčiau analizuoti, pradėčiau matyti, kokiais kanalais pardaviau, tada pabandyčiau prasitestuoti, užsidėčiau aiškius terminus ir tada eičiau arba į naujas rinkas, arba į naujus produktus. Bet čia, žinokit, labai tipiškas ir labai panašus dalykas, ką mes darom projekto proaktyvus.lt kaip čia apimti. Tai aš skiriu kas mėnesį apie 10 valandų, plius minus šitas mėnuo prastesnis, aš berods tik 6 valandas esu atidavęs.
Tai šito mėnesio apimti dar yra tikrai galimybė atsisėsti ir pakalbėti apie jūsų produktą. Aš stengiuosi užduoti jum namų darbus, stengiuosi būti kaip tas mokytojas, per kitą susitikimą patikrinti, nes susikuriu folderį, susikuriu Wordą ir ten susirašau, ką mes sutarėm jūsų namų darbam. Ir dažniausiai, žinokit, nei vienas nepadaro tų namų darbų, tai kaip jūs norit turėti rezultatą. Nedarot namų darbų, nėra rezultatų. Ačiū labai, kad taip išsamiai atsakėjai Violetai ir Vytautui. Manau, kad tavo išvalgos ir patarimai jiem yra be proto svarbu šiandien dienai. Ir labai linkiu, kad jiems iš tikrųjų sektusi. Na, o dabar man atrodo, kad tų klausimų šiandien dienai užteks. Visus tikrai skatinu būti aktyviems ir rašyti savo klausimus į bookproaktyvus.lt. Na, o mes po gal galimybę su Jurgiu tikrai juos atsakysim laidos metu. Rašykit atvirai, rašykit nuoširdžiai, rašykit neslėpdami tam tikrų niuansų, kad galėtumėm jums kuo geriau ir kuo labiau padėti. Jo, jūs nebijokit, mes apsaugosim jūsų konfidencialumą, mes tikrai užbliurinsim tas vietas, kad žmonės galbūt nepradėtų ten mėtyti į jūsų langus kiaušinių ar jūsų kokie nors tiekėjai. Nes iš tikrųjų aš prisipažinsiu, kad proaktyvus.lt vat, platformos apimti mes tikrai labai daug sprendžiam tokių negatyvių dalykų. Tai yra finansai, darbuotojai, vagystės ir visi kiti dalykai. Tai mes tikrai pasistengsim apsaugoti jūsų konfidencialumą, bet žinokit, tas mūsų tinklas, tie mūsų tūkstančiai bendruomenės yra tikrai pajėgi ir gali nupirkti, gali padėti jum išspręsti vieną ar kitą problemą, nes jūs pamatysit, nueisit į komentarus ir tiek Violetai, tiek Vytautui jau bus primėtyta visokių pasiūlymų, kaip plėstis, kaip daryti, tai aš iš tikrųjų skatinu, rašykit mums, mes paviešinsim, o jeigu nenorit, tai galite eiti į proaktyvus.lt, dar turiu valandų, kur tikrai skirsiu jūsų verslo sprendimui. Taip, aš už tai imu pinigus, nes tai yra labai sunkus ir tikrai varginantis darbas, bet jeigu jums reikia sprendimo, gal tas sprendimas jums atneš 10, o gal 100 kartų daugiau, negu jūs investuosite. Ir specialiai tai yra padaryta, nes kai žmogus nieko neinvestuoja, tai jisai paskui ir nereaguoja, ir nedaro namų darbų, ir nieko iš to nepasiima. Tai šiandien tiek. Ačiū jums visiems. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Jeigu da žiūrėjot iki pabaigos, nepamirškit like, subscribe, komentaruose laukiam jūsų patarimų, norų, pageidavimų. Primenam buketaproaktyvus.lt jūsų klausimam, o laida bus 20-30 minučių, iš susidės kelių blokų, tai čia girdėsit mane, Jurgį ir mano kolegė Ieva. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki kito karto. Iki.